norėčiau prisiminti tris raidės KKI, kada aš pats mokiausi ir čia baigiau, kaip sakant, džiaugiuosi 71 metais, baigiau šitą aukštąją mokyklą, jinai tada vadinas Kūno kultūros institutas. Aš tik tiek žinau, kad šitas institutas turi labai gilią istoriją, labai gilias tradicijas, labai senai jisai egzistuoja Lietuvoje ir kadangi šiandien aš manau, kad sportas yra kiekvieno žmogaus, pradedant nuo kiekvieno naujagimio, yra neatsiejamas dalykas, kažkoks, kaip jį dabar pavadinti, kūno judesys, galbūt ir judėjimas praktiškai yra būtinas. Taip aš manyčiau, kad sporto universitetas jau moderniškiau, jeigu pavadinti, jisai turi gyvuoti, gyventi ir jokių būdų jį negalima atiduoti kaip kažkokį tai, į kažkokias tai kitas rankas ir kai jisai būtų tik tai priedėlis kažkur tai. Jisai turi būti pagrindinis veikėjas. Norėčiau ne tik savo turbūt nuomonę, kiek tenka bendrauti su pažįstamais draugais ir žmonėm, kurie, dar kartą pasikartosiu, šiandien nei vienas normalus žmogus negyvena be judesio, be sporto, jeigu dar gali ir taip toliau. Taip, kad aš, ne tai, kad agituoju, kad aš sakau, tai yra būtina, kad išlaikyti mums sporto universitetą savarankišką.